Turtinga istorija, kalvomis ir kloniais apsupta gamta, kieto būdo darbštų žmonės, savitos tradicijos ir autentiška buitis. Tai išskirtinio Žemaitijos krašto atributai, su kuriais supažindina Telšiuose įsikūręs Žemaičių muziejus Alka. Muziejų sudaro 4 padaliniai: gyventojų buitį atspindintis Žemaičių kaimo muziejus, Žemaičių vyskupystės muziejus Varniuose, saugantis turtingą krikščionybės palikimą, Rainių kančios koplyčia, liudijanti mirio pasmerktų laisvės kovotojų atmintį, ir muziejus Alka, supažindinanti su krašto istorija, etnografija ir dvarų kultūra. Viena muziejaus ekspozicijų įspūdinga 8,5 hektarų plotą užimantis Žemaičių kaimas, įsikūręs gražioje Maščio ežero pakrantėje ir pristatantis stiprių charakterių ir senųjų vertybių puoselėjimų pasižyminčių žemaičių buitį. Pagal senovinį paprotį lankytojus pasitinka stogastulpis su ugniagesių globėjo Šventojo Florijono skulptūra. Pasakojama, kad Florijonas vienu kibiru vandens užgesino kilusi gaisrą. Žalumos apsuptame kaime 16 autentiškų 19–20 amžiaus pastatų, sudarančių net 3 skirtingas sodybas ir visuomeninį sektorių. Žemaičio pasididžiavimas – stambaus ūkininko sodyba su gyvenamuoju namu, svirnu, jauja, tvartu, daržine, kiauliauninku, žardine ir pirtimi. Akį patraukė medinis stogastulpis su šventųjų skulptūromis bei po namo langais augančių gėlių darželis. Metai iš metų tokiuose darželiuose augintos nasturtos, gvazdikėliai, lelijos, ramunės ir rūtos, kurias prižiūrėdavo darbščio šeimininkų dukros. Vidutinio valstiečio sodybą puošia gyvenamasis namas, svirnas, kluonas ir tvartas su daržine, o mažažemio valstiečio sodybėlę sudaro tik tropelė ir tvartas su daržine. Jaukiausia kiekvieno gyvenamojo namo vieta – virtuvė, dar vadinama šeimyninė, užpečkinė, kurioje virdavo gausios šeimos gyvenimas. Čia gamindavo maistą, valgydavo, motina arba dukros ausdavo, verpdavo, seneliai kūrendavo ugnelę ir sekdavo mažiesiems pasakas. Vaikai ilgai žiemos vakarais plėšydavo plunksnas, pešiodavo vilnas, vyresnieji vydavo virves. Muziejuje anų laikų dvasią atspindi eksponuojami to meto buities apyvokos reikmenys – ūkio padargai, baldai, kurių čia apie 1,5 tūkstančio. Aukščiausias didingumu žavintis pastatas yra vėjo malūnas, kurio viduje pristatoma svarstyklių kolekcija. Šalia malūno įkurta kalvė, kuri įprastai būdavo statoma kaimo pakraštyje, kad joje kilus gaisrui nesudegtų kiti pastatai. Gyvenvietėje išėjusiems atminti puoselėjimos kapinaitės. Mažus ir suaugusiuosius džiuginanti kaimo puošmena, čia auginami žemaitukų veislės arkliai, viena seniausių veislių Europoje. Žemaičių kaimo muziejus kviečia į gegužinės pamaldas, folkloro festivalius, klojimo teatrus. Sezono atidarymo proga tradiciškai vyksta koncertai, spektakliai, lankytojai vaišinami lauke ant laužo virta kruopų koše. Nuo ankstyvo pavasario iki rudens čia vyksta edukaciniai užsiėmimai įvairaus amžiaus vaikams bei suaugusiems. Patirkite nuotykių ir atradimų pas žemaičius.